Testuoju mikrofoną. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Testuojam, testuojam, tuojam. Testuoju mikrofoną. 1, 2, 3. Šiandien lyja. Tai kol kas taip prisegiu mikrofoną. Čia įkišau. Ir čia susakau visą mikrofono laidą. Sutraukiau su tuo pridėtu pleistriuku ir užmoviau ant varžtų. Tai nu taip judinant, jisai nekrenta. Tai tas toksai laikinas sprendimas, nes šiaip yra tie jau kur oficialus mikrofonai skaitos, kurie jau prie kameros montuojasi. Kadangi turiu dabar laidinį, tai tokiu va kaip ir namų sąlygom, tai sakyčiau visai neblogai tokio užsidėti, vis tiek garso kokybė žymiai geresnė. Tai einam, žiūrėsim, ką šiandien jums parodysiu. Sveiki atvykę į rubriką Pasikeisk stabdžius. Pats jau senai to nedariau, labai senai. Paskutiniai stabdžiai keisti prieš kelis tūkstančius kilometrų, tai abudu susidėvėję, abudu stabdžiai nestabdo, todėl reikia pakeisti tiek priekinius, tiek galinius. Tai ko šiandien būtent mums reikės? Žinoma, stabdžių, priekinės, galinės, nėra skirtumo, jos nerušiuojamos priekinės, galinės. Žodžiu, stabdžių kaladėlių, tada būtų labai gerai raktelių komplektėlis. Ir gali gal praversti atsuktuvas, vadinamas žydiškas. Pirmas dalykas, ką geriausia padaryti, būtų, kartais net aš tą pamirštu, tai atsileisti troselius. Tiek priekyje, tiek gale. Sekantis žingsnis yra išsukti kaladėlės. Šiaip standartiškai kaladėlės sukasi su 5 mm šešiakampiu. O, net visas prasisuka. Ir iš kitos pusės. Taip, prakerpam. Štai yra sulyginimas. Naujos su 0 km ir senos su maždaug 3000 km. Visai sakyčiau, pakankamai neblogai. Ir turint omeny, kad šitos yra taip pat pirktos už tą pačią seną kainą. 3,90, aš atsimenu. Kaip ir kaujas, oi, labai senai, net gal prieš porą metų, kad irgi panaši kaina buvo ir buvo tikrai tos ne firminės, ne šimaninės, o tiesiog paprastos, o tokioj va, skaidrioj pakuotėj, be jokio brandų, made in Taiwan, na, tikėkime šiandien be koronos viruso. Ir esmė ta, kai dar sakiau, kad papasakosiu, dėl ko apsimoka pirkti šitas ir kodėl neverta pirkti tokių pat šimaninių, tai tenais man siūlė arba šitas, arba šimaninės, turbūt kainų skirtumas, tai minimum 2 gubas, šitas 3,90 €, o kiek šimaninės nežinojau, nes viskas priklauso nuo pačios gumos. Pati guma turi būti ne per daug minkšta ir ne per daug kieta, ir na, jinai pakankamai tokia turi lankstumo, nes jeigu guma yra per kieta kaladėlių, tada jinai labai drožia patį rato diską. Ir viskas drožiasi ir po truputį plonėja ir netgi būna tokių situacijų, kad ant tiek nudyla pats ratlankis, kad būna, kad nuo perkaitimo stabdant padangas sprogsta. Jeigu yra per daug minkšta kaladėlė labai greitai sudyla ir tenka labai greitai keisti. Tai tas yra optimaliausias variantas, kad kaladėlė turėtų būti tokio vidutinio minkštumo, nei per daug labai gadinti ratlankio, nei pat iš savęs greitai nesudilti. Todėl pasižiūrėjau dabar, va, kai buvau vasarį, pasižiūrėjau tuos minkštumus. Šitas minkštumas toks pat kaip ir Shimano. Ar verta pirkti Shimano? Nemanau. Aišku, gal ten kažkoks šustresnis raštas, nežinau. Nu, yra gal tų kažkokių niuansų, bet pagrindinė kaladėlių esmė tai yra turbūt jos ilgis dar, tai reikėtų įvardinti, ir pačios kaladėlės minkštumas. Tai aš taip pažiūrėjau, kad turbūt neapsimoka, turint omeny, kad šitos kaladėlės man atlaikė nuo Kauno iki Donato namų. Jo, tai aš su jom nuvažiavau 7000 km. 7000 km ant priekinių
ant priekinio ratų man atlaikė. Nu tai visai geras daiktas. Taip, ir šitas į šiukšliadėžę. Taip, reikia atskirti. Čia šitas skiriasi realiai į dvi dalis. Šaibelės dvi, tai viena turi būti vienoje pusėje, kita kitoje. Per jas reguliuojasi pati padėtis kaladėlės. Tai va, reikia uždėti dabar iš vidaus. Tada šitas komplektėlis. Dar šaibą. Ir galim užsukti. Kas dar būtų gerai padaryti, tai visą ratlankį nuvalyti prieš pakeičiant kaladėlės, nes pati kaladėlė, kaip jinai dyla, jinai kai dyla, palieka savo tą tokią gumą ir šiaip iš savęs, ir po to ratlankis visas taip užsineša. Nu, puikiai matosi, kur kai kur pašvariau, kur purvas toksai, tai va toksai visas ratas apsinešęs. Būtų labai gerai šitą visą nuvalyti reikalą. Tas pats visas stabdymas būtų žymiai malonesnis, na, bet kadangi aš esu vidaus sąlygose, o šitą geriau būtų daryti lauke, tai nu dabar neturiu tokių sąlygų, tai palieku ratą toks, koks yra pavasarį, kada nors lauke. Išsimsiu ratus ir gražiai išveisiu ratlankius. Na ir galiausiai, kai uždedat abi dvi kaladėlės, kairės ir iš dešinės, jau galima sujungti kabelį ir pasižiūrėti, ar normaliai veikia. Tarp stabdžių kaladėlių ir ratlankio geriau, kad liktų apie porą milimetrų, tada važiuojant per kažkokį purvą, taip nesivels ir taip nebus to girgždėjimo tarp kaladėlių ir ratlankio. Tai jeigu, pavyzdžiui, yra per didelis tarpas tarp ratlankio ir kaladėlės, galima dviem būdais sutrumpinti, sumažinti jį, tai arba įtempti šitą troselį šiek tiek, arba ant galinių stabdžių pavaros galima truputį atsukti šitą varžtą, kas didina įtempimą, kas tiksliau sutraukia trosą. Visai neblogai, visai neblogai. Tai lygiai ta pati procedūra eina ir priekiniu ratui. Dar žinau, būna tikrai tokių situacijų, atrodo viską susireguliavai, viską pasikeitėjai, viską padarėjai, bet vis tiek viena kaladėlė daugiau liečia ratlankį negu kita. Atrodo, kad tik tais viena pusė braukos, o kita laisva būna. Tai šitą problemą išspręsti yra labai paprasta. Tai už šitą dalyką yra atsakingi būtent šitie mažyčiai varžtukai, nes daug kas yra manęs klausia, ką būtent šitie varžtukai daro. Tai va būtent jie reguliuoja įtempimą spiruoklės ir kiek yra šokstama. Tai jeigu šitos pusės kaladėlė liečia ratlankį, šitą varžtelį reikėtų truputį paveržti, kad spiruoklė stipriau atšoktų ir tada nesiliestų prie lanko. Arba palikti šitą ramybei, bet iš anos pusės atlaisvinti. Nu va. Abi dvi pusės neliečia lanko. Aišku, dar gali būti... Blemau, užkimsiu. Žinoma, dar gali būti šitas dalykas, kad ratai po kelionės nėra tiesinti. Na, jie buvo tiesinti, bet paskutinius porą mėnesių keliavimo, man atrodo, na, mėnesį tai tikrai nebuvo tiesintas ratas. Tai dar gali ir šitas lemt, kad truputį ratas yra kreivas, todėl būna sunku su to lyginti stabdžių kaladėlės. Bet jeigu ten tik čiučiut yra netolygumas iš ratlankio pusės, tai baika kaladėlėm ne problemų. Čia nas lygiai ta pati situacija. Šita pusė liečiasi dešiniai, o kairėje visiškai nieko nesiliečia. Kita bėda. Truputį peršinamai paleidau kaladėlę, todėl jinai liečia ne ratlankio padangą. Tai reikia truputį sukelt kaladėlę. Bet realiai iš to priekinio rato dar ir truputį guolis atsipalaidavęs. Šito garso neturėtų būti. Aišku, čia ne problema. Ir su tokiu ratu galima nuvažiuoti kelis tūkstančius kilometrų, bet reikės ir guolius susitvarkyti. Tai va, tokie niuansai remontuojant, neremontuojant, tai tiksliau keičiant kaladėlės dviračiai. Tiesą sakant, daugiau užtruko laiko šitą kamerą padėti tinkamą kampą ir tinkamą zoomą, negu pačias kaladėlės sutvarkyti, na bet tai yra vlogo dalis, filmavimas truputį pasitepliau, bet žinoma, kelionė kartais būna juodos rankos.
Tai kas nemokėjo, tikiuosi dabar kažkiek išmokot apie taip, kaip pasikeisti kaladėlės. Ir kaip visą laiką sakau, susimatysime rytoj. Ačiū, kad prenumeruojat mano kanalą. Manau, ateityje padarysiu kažko panašaus daugiau. Ir kaip visada, iki rytojaus.